keletą pralaidų, drenažo įrengimo darbų 14,7 km. Be galo sudėtingos sąlygos, ten labai daug reljefo. Žemaičių žodžių. Ir jeigu dar pasižiūrėt, kas kokia. Lietuva nežlugdo šito projekto dėl to, kad 5 ministrai, tai yra Lenkijos, Lietuvos, Latvijos, Estijos ir Suomijos, yra pasirašę memorandumą. Tame memorandume yra nurodyta, kad europinė vėžė turi pasiekti ir Vilnių, bet buvusi vyriausybė, kada buvo užsakiusi galimybių studiją, jinai kažkodėl tą studiją atliko iki Kauno ir nuo Kauno po to buvo nagrinėjamos dvi kryptis – Panevėžio ir Šiaulių. Ir kažkodėl galimybių studijų šita užduotis buvo arba pamiršta, arba nebuvo suformuluota. Tai reiškia, jūs pasisakote už tai, kad ir vėžėjai? Aš manau, kad vėžėjai turėtų pasiekti ir Vilnių.